Na kaip, vis dar kankiniesi, ko nori būti? O jeigu antrepreneris? Antrepreneris, jisai masto taip. Aš noriu turėti savo verslą ir aš turiu daug idėjų. Ir šitas žmogus žino, kaip tas idėjas realizuoti ir paversti puikia verslo idėja. Kaip jam mes galim padėti? Įsivaizduokite, kad jisai gauna paramą ir savo produktą vysto silicio slėnyje, Kalifornijoje. Ir tai ne fantastika, tai yra realybė. Nori sužinoti daugiau?